Max Speeding Rods atsiuntė dovanų, dizelinį šildytuvą, čia labai panašu, mes jau tokį prieš tai buvom testavę irgi, tai tėvukas mano į jachtą įsidėjo, ten reiškia, nu, vebastai yra. Žodžiu, šiaip fainai viskas veikia, ten ankstesnis, aišku, video yra kaip ten kas veikia, bet kadangi atsiuntė vėlgi du mums dovanų tos šildytuvus ir vieną iš jų, tai aš tikrai dovanosiu jums, čia vat vienas supakuotas šviežutėlis dar yra. Tai dar nesugalvojau, kaip čia tą dovanojimą atsirinkt, bet žodžiu, sugalvosiu ir pranešiu po šitos trumpos demonstracijos, kaip čia jis veikia. Nes gal yra kas nelabai įsivaizduoja, kam čia jis yra ir kaip jis veikia. Tai principė pirmiausia įsipilam dizeliuko, veikia nuo 12 voltų, tai reiškia srovės irgi daug nekapoja, tik tai startinis būna toksai, kur labiau trukti ona srovės, nes žvakiai pakaitinimo, kol žodžiu įkaista visa ta kamera, nustatom temperatūrą kokią norim ir jisai palaiko tiesiog pagal savo integruotą temperatūros daviklį, jisai tą temperatūrą nustatinėja. Tai va turim šiek tiek dizeliuko įpylim pratestavimui, įjungiam aparatą, įsijungia, supranti, kaista. Čia kiek atsimenu, skalė tiesiog kyla po biškį, kaip parodo tą įkaitimo, pačio aparato įkaitimo lygį. Na čia žodžiu, šiaip jeigu detaliau viskas kaip čia vyksta ir kaip jam sekasi viską čia pasikurti, visą tą procedūrą ir ką rodo ekranėlį, tai yra sekantis video, ten manau jį aprašymą įmesiu. Tai va, skaitosi pilnai pašilęs šį reikalas, skaitosi, kad 15 laipsnių mes nustatę, galim čia daugiau mažiau daryti. Dabar yra 21, nu čia šitoj vietoj, kur pultelis, kur ta temperatūra žiūri. Galim pažiūrėti dar temperatūrą brandolio, 178 rašo, čia akumo voltažas. Ir dabar čia reiškia dirba jis ramiausių režimų, kiek suprantu. Čia nežinau, net garažui turbūt jau ir šito užtektų pašildyti, palaikyti temperatūrą ten jau, nu, pročiu, garažui tai iš jūs, manau, idealus reikaliukas. Dar beje, šitų šildytuvus dabar įsiparduoda Max Speeding Rods, tai žodžiu, galit nulėkti pasižiūrėti, ten visokių tipų yra, kur viskas į dėžę sukišta kaip čia, yra kur atskirai viskas, galima aišku iš šito irgi iš dėžės išsiimti ir susidėliuoti ten, nu, įsikomponuoti kaip kur norim. Na, o norint laimėti šitą šildytuvą, tai reikia komentarę palikti sakinį su žodžiu Newtonai, nes nu, šildytuvas dizelinis, o dizelis yra Newtonai, tai... Ir tada burtų kelių išrinksiu ten kažkaip pagal datą, tiesiog random, kuris laimėsit. Naujas bolidas garaže, Mazda MX-5. 1.8, 100 kažkas apie 5 kW. Sportinis oro filtras, tai apie 120 jau realių kW tokių gaunasi. Toliau turim žalią rankinėlę ir žalią bako dangtelį. Žodžiu, čia esmė, kad biškiai dar nusirinks, kitokios detalės pasidarys, tos, kur brangios užsidės pigesnės ir panašiai, bet bendras vaizdelis yra toksai, sėdinės irgi paprastesnės biškeliai bus, bet šiaip jo, viskas, cielas gabalas mašina, šiandien dar sumetėm su Mantvidu šitą virintą difą, tai galima bus linksmiau pasivažinėti. Čia iš esmės tai bus tokia mano treniruočių mašina. Žodžiu, bandysiu aš lietis į driftą, kas galėjau pamanyti. Paorganizavo Mantvidas čia visą tą nupirkimą, parvežimą iš Anglijos, viską supranti. Tai jo, gavosi toks va dealas. Ir nežinau, tiesiog, nu, nebūtinai čia turėjo būti MX-5, bet tiesiog taip gavosi. Faktas, kad vieniem patinka, kitiem nepatinka. Man tai šiaip patinka mažos mašinėlis. Nebūtinai ten, kad kai starletas, dėžutis kažkokios tai lūkštai, bet jeigu va tokio kaip šito galas varomas ir nedidelė, pavyzdžiui, kad ir koksai Z3 ten, ar kad, nu žodžiu, smėgtame, kad virš trečios klasės BMW nelabai man įdomu, nebent E34, kurį perleidau justeliui. Bet, nu žodžiu, E34 tai mano yra svajonė, kuri galbūt kažkada įsipildys, nes, nu žodžiu, maloni mašina. Smagiai važiuoja ir man patinka dizainas ir visa kita. Nu, bet žodžiu, esmė, kad šita bus tokia va drifto mano mašinėlė. O tai čia jūs to drifto mašinėlė bus, o šita mano. Tai va, įsimetėm difą, išimėm kelias dalis ten, kur jau buvo parduotos tiesiog, nes, nu, faktas, kad treniruotčių mašinai nereikia brangių retų kažkokių detalių. Tada išsiplovim čia filtriuką oro, nes buvo visokio brudo privalgęs. Žodžiu, darysim tokį servisiuką, tepaliukai, filtriukai. Tiesiog apsižiūrėsim važiuoklę, ten gale radom dar kad stabilinį kotraukutį, vieną klibą tą pakeisim.
Tai tiesiog, kad išeitų važiuoti. Ir kadangi dar galioja technikinė angliška, tai galima bus ir gatvėje važinėti apsidraudus be problemų. Kas yra svarbiausias dalykas šitam visam reikale, tai kad aš pirmą kartą, suknistai, po jau daug metų turiu mašiną, kuri yra galų varoma ir galiu važiuoti su ją ir žiemą ten, žodžiu. Nes, nu, faktas, kad 40, tai netemsiu į lauką per žiemą ten taškyti, drožti ir, aišku, ir šiaip vasarą irgi ten drožti aikštelį visą dieną tikrai nevažiuočiau. O va tokia va kasdieninė, tai bent jau kurį laiką tikrai pasivažinėsim ir tikrai smagiai pasivažinėsim, nes nu galas varomas yra galas varomas. Tiesiog aš taip jau gimęs ant tos galinės ašies, supranti, ir nieko tu vaikelį nepadarysi. Aišku, keturi varomi irgi labai faina, priekis kai kuriais atvejais irgi labai faina, bet čia, žodžiu, man asmeniškai nelabai patinka. Taip netyčia tiesiog gavosi, kad ir staletas, ir korolai, ir panašiai, ten tos mašinos tiesiog iškrito, už tai aš jas ir turiu. Savo noru turbūt nebūčiau pirkęs nei staleto, nei korolos, nors ir visiškai nesigaliu, pavyzdžiui, staleto projektėlis. Smagus. Na, tai čia nėra ką daugiau, manau, išnekėti. Kaip čia kas bus toliau, kiek čia stipriai į driftą šitą mašiną išsivystys, aš nežinau. Bet kol kas, tai, žodžiu, virintas difas. Pasivažinėjom, žiūrim, kaip kas vyksta, patinka, nepatinka, tada ten kokie koilai, tada, vien nežinau, gal turbina. O šiaip jaunai važiuoja, viskas tvarkosi tą mašiną, nėra kažkokių, ta prasme, ten didelių gedimų. Saloniukas viskas fainai, baltas spidakas, anečiai sidabrinis. Čia pakliuota plėvelį kažkokią, reiks nulupti irgi bus sidabrinė, čia magelis originalus kažkoks tais. Čia greičiausiai nieko nelupinsim mes tam salone, nes tiesiog... Tuo labiau, kad kol kas dar čia nieko, aš čia nežinau, kas čia bus, kaip man čia seksis ir kaip aš čia norėsiu toliau važiuoti. Tai užteks mums paprastų dalykų, kad pradėt kažką tai. Rankinukas originaliai iš tų matų irgi sako, kad laiko neblogai, tai tikrai nebūtina irgi iš karto ten šokti ant hidraulinio ir kaip daryti jį ten, nes nu, tiesiog čia reikia pažaist, kad jį pastatyt. O jeigu man užteks paprasto pradžiai, tai ką man čia dabar įsijaus taip greitai nuo tokių dalykų. Turim dar va kvapoką kažkokį priklijuotą tvirtai. Įsivarėm Miata ir turim kaladėlės, stabilininko traukutės gale, rankinių trosus ir dar pamačiau įsivaręs, kad nu, šitos ratas, kad leidžia orą, tai viskas aišku, bet per kur leidžia, tai leidžia per ventilių, kaip ir ventilius nėra suskirdęs kažkoks, tai nekiauras, atrodo, nu, ta prasme, neblogas, tai gal ten kažkas ratė ten, korozija ar kas, smai, kad čia reiks sutvarkyti, bet kadangi čia vasariniais padangos, mes dėsim žeminės nuo korolsų, tangi biškiai padėlinsim šitą dalyką. Ir kitas dalykas, tai šitam rate galinis dešinys klibo rato guolis. Ir kai pirmai aš parvažinėjau į šičią tą mašiną, tai girdėjosi labai užimas, tai greičiausiai šitas guolis yra miręs. Ir dar kas matosi, kad sukinyti pusašiai buvo, tai gal kažkas keisti, nedasukta, dar kažkas, tai dasukta, tai čia ne problema, bet esmė, kad čia greičiausiai jau bus per vėlų. Na va, šviečia naujos dalys, traukutė stabilizatoriaus ir trosai rankinio, viskas sureguliuota, viskas veikia. Čia dar prasimankštinom šitą varžtą, kur labai mėgsta užpūt. Tai žodžiu, jo, iškrapštėm šiaip netaip, ten visus kitus irgi pusašiai buvo susikęs, pabandžiau iškalti ar nestrigęs, tai išsikala. Žodžiu, viskas zeba, tai guolį išsisakėm. Beliks pakeist, kaladžių nekeičiau, nes čia kai guolis kliba, tai skersuoja kaladėlis, jos skersai sudils, nu, prisidirbs ir bus negerai, tai... Nu ką, viskas, galima laikt. Čia tos padangos biški per aukštos, ir ant korolos, ir ant šitos, aišku. Bet kai koilų jokių čia nėra bent kol kas, tai nieko čia baisaus. Stogą prisikabinom normaliau, kad čia neiškristų ir nenuneštų kas nors. Nu va, ledinį mašiną. Biškiai prisitrina diskai. Aišku, dar reiks pasivažinėti čia gerokai, kad jie normaliai prisitrintų, bet tame aš problemos nelabai matau.
parsiduodam vertingus dalykus, tai sėdynės, žodžiu, iškeliaus, taip pat ir galinės lempas, dėsim šitas erotinės, lausim šitą baisybę, nes čia sunkiai prasimato pro tos langus, samanėlių visokių priaugę, bandysim ištaškyti. Daug stovėjus mašina, blemba. Pilna iš visur, čia tų brūdų, visas, čia blemba. Tik išsisirbiau vakar, vėl dabar reiks sirbti. Jau čia nesirbsim, o pūsim su pūstuku. Aišku, čia tai būna, kai nėra salono filtro mašinoje, tai čia tiksliai nėra. Kai važiuoju per McDrive'ą su anglu. Matau, kad ir katukam patinka mano mašinėlį. Čia visai geras spotas. O, vaikeli čia. Čia slidu. Štai mes ir atvykome. Ruošiasi priekinių varomų klasėje važiuot. Aš esu Matvydu, žodžiu, taip įsitaisėm labai fainai saulėtekyje. 33 gražus numeriukas. Tai vat, praėjom techą, visai dienai galioja. Išklausėm briefingą, ten žiūriu viską ir laukiam, dabar ir važiavim. Važiuosim ir galėsit pažiūrėti, kaip aš nemoku vairuoti Miatos. Bet, jo, bus linksma. Ant rasos tikrai ledo yra keliose vietose, ar bent jau buvo, nu dar manau, kad tikrai liko, nes ten vien iš startų išvažiavus, pavažiavus, ten belė koks ledas ir 99% kas važiavo, nu, ten priekinių varomų klasėje, tai visi nučiuožė į ten, žodžiu, šis, o visiškas ledas. Eina ten kugelį pataisyti, išeina ant to asfalto ir čiužinėja, ta prasme, biškiai pasispėja ir čiuožė. Tai esmė, kad visiškas ledas buvo. Dumeriau kažkiek, aišku, pratirpo, pradžiuvo, bet manau, kad gali dar būti kažkur biškiai likę. Tai bus matyti, aišku, kuo toliau to turėtų dienojus pratirpti. Pasibandysim važiuoti, aišku, čia, nu, da, iš pradžių ten parodomasis bus važiavimas, tai irgi pasižiūrėsim, ar ten kažkur slido ar neslido. Paskui pirmas bandomasis ir paskui tik tai skaitiniai trys. Tai žodžiu, viskas kontroliuojama, fulkas. Nu, pabandykim nesupist mietus. Thank you.
vyksta rimti reikalai. Žodžiu, mūnau mėtą visą ardom priekį čia. Mėtom, ko nereikia. Dedam rimtesnės dalis tininginės. Kadangi buvo nuos facelifinis lempus, tai šitos kitaip pajungta yra trumpos, ilgos, viskas netinka fiškiai, žodžiu. Tai perdarom viską. Biškį pasiknis be reikalo, bet nieko. Dar to pačiu sumesim ledus. Pažiūrėsim, jeigu nekins, tai paliksim. Jeigu ne, nu, tai paprastas tada. Ieškom slieko šitoj mazdutėj, nes panašu, kad iškrauna akumą po biškį. Žodžiu, pasiimėm testerį. Pasidarom, kad amperus matuot. Čia funkcija persipišom į šitą, kad, nu, žodžiu, čia iki 10 amperų galima matuot. Ir matuojam dabar akumą. Viskas, supranti, uždaryta. Išjungta. Geriausia yra, ta prasme, aišku, uždaryti kapotą ten viską, bet aš ten įsitikinau, kad nieko nekeičia. Tai esmė, kad uždaryta, užrakinta mašina ir turi realiai neimt praktiškai nieko amperažo. Na ir pažiūrim, ką čia mums parodys. Užsidedam vieną galą ant klemus. Ta klema atsargiai nusmokėm į viršų, bet dar laikom priliestą. Tada ant pačio akumo uždedam tą, supranti, kitą knyptą. Ir kai atitraukiam klemą nuo akumo, pamatom, kiek šiuo metu mašina vartoja amperų. Nu, vat, išvažiu, ramybės būsimą. Tai jinai vartoja 0,044 amperų. Nėra čia daug, realiai, kaip ir viskas būtų ok. Bet kitas dalykas, aš pastebėjau, kad kai užrakini, kažkas įvyksta. Čia yra gamyklinė signalizacija ir nežinau, gal dar kažkas įdėta. Nu, žodžiu, esmė, kad dabar užrakinom. Žiūrim, kas dabar. Taip, turim lygiai tą patį, bet matom kartais šokti ant amperažą. Tiesiog šokti, nes nespėja parodyti kiek. Kažkokius impulsus jisai valgo, tai nesuprasi. Bet čia būtent tik tai, kai užrakini. Gal ten, sakyčiau, kokia lemputė, kaip yra mygtuko signalizacijos, bet jinai gal tiek neturėtų valgyti, nežinau. Aš vis tiek ledukas. Smėk, kad va toks, kad klausimas. Dar vienas įdomus dalykas. Naktį čia tiesiog taip pastebėjau, kad lyg tai kažkas čia bliks iš pradžių galvoju, čia kažkas atsispindė ar ką, bet lyg tokia mėlyna kažkokia švieselė. Čia apsardžiau dabar juos teles ir žiūriu, kad čia iš tikrųjų kažkas tais mirksė mėlynai. Ten kažkas yra įkišta, pajungta, nežinau, ir jisai visada mirksė, nesvarbu kaip kada. Pažiūrėsim kažką, ką mes ten rasim, nes mėlyna švieselė neoninė, nu tikrai nebus nieko originalaus ir to labiau kažkur įkišta. Tai nežinau, gal ten koks tai slaptas kariuomenis ginklas, ar gal mus čia seka kažkas. Tai pasirodo, kad čia iš tikrųjų yra Bluetooth modeliukas įkištas. Tik tai, kad jisai neveikia. Daina pagauti su telefonu čia, žodžiu. Ta proga galime mes jį išmest. Ir pažiūrėsim dabar, ar dabar ten tas rovė taip šokinėja, bet... Nu žiūrėk, visgi susitvarkė. Tai užrakinus kažkokius impulsus, kad tas Bluetooth pasdavė. Dabar iš viso tik tai 0,02 amperų ir stabiliai nieks nešokinėja. Aišku, naujasnių mašinų žymiai daugiau. Jisai srebė, kai užrakinta mašina, viskas pilnai. Nes tiesiog ten visokia elektronika, vis tiek jai ten reikia būtiniausiai veikti. Tai už tai būna, kad pastovi tos protingos naujos mašinos piškį ilgiau ir nusėsta akumas. O kokia sena ten gaidina, pavyzdžiui, puntukas iš viso 0 amperų valgo, kai viskas išjungta ir užrakinta. Nes ten elektronikos nėra, nieks ten nebūdi. Viskas užmygia, nes, nu, tiksliau viskas atjungta per spinelę. O ši čia, kadangi yra originali signalkė su pulteliu, tai nu, už tai srebia jau po biškį. Ir paskui visokie kitokie dalykai, jeigu būna. Kuo daugiau dalykų, tuo daugiau srebia. Važiuojam į Nemuno žiedą, išnumavom ten tą vadinamą šėryklą ir bandysim šert. Žodžiu. Metėm šratinius ratus, padangas tiksliau. Šratiniai ratai kažkokius garsiukus įdomius kleidžia. Tikiuosi nieko svarbaus ten neliečia. Komentarus mėtysim, ką gerai darau. Aš galiu mėtis komentarus?
Ne, dar noriu, tu prasme, suprastu. Tai tu tiesiog važiuok, ne, aš sėdėsiu tiesiog. Tai tu dar gerai, kol kas nieko nekomentuoju. Aš nekomentuosiu nieko, sėdėsiu tyliai, gerai. Ar tu nori, kad aš mašinoje nebūčiau? Ne, galiu sėdėti. Aš galvoju, kad tu neištversi. Tu pradžiai bandyk, ir toliau ką daryt normaliai, paskui ištunki. Bet, nu, biškai užtisai, galėtų didesnis tas ratas, bet aš čia labai nedaug vietos feilo. Nu, tu tiesiog, kur čia įvažiuosi, niekur nereikia įvažiuoti. Tai jau, į žolės. Biškį pradėjo šilt variklis. Smetame, kad šiandienos mano planas yra bent jau kažkiek įvaldyti aštuoniukę. Ir nieko mes tai nebandysim įrodyti, kad mūsų mažiau trasa, nes reikia pradėti nuo aštuoniukės. Atvažiuojam.
Tai va, dar man antrą bėgį biškį per anksti jungti. Nu va, balius baigtas, padangos visos sudruštos. Keturis komplektus turbūt. Čia aišku pusė jų gabalais išlaksti. Arba šitas dar galima būtų dodrošti. Gal reiktų užsimest dar. Damušėjim padangas iki galo. Laukim, kol čia pravažiuos dėdis. Sabijata kol kas gyva dar. Visokių nesklandimėlių nedidelių, bet šiaip viskas ok. Žodžiu, važiuojam atgal, kaip matau, niekas nevažiuoja. Mano padanga skleidžia įdomius garsus. Ir siūbuoja mašiną. Nu, žodžiu, kordas trūko. Tai kiaušinukas ten dabar fainas, nežinau, ar mes dar versim iki galo, bet kaip nors gal davažiuosim. Galvasi, kai motociklo padanga čia žiūrėtų, išvirtimą gali ant posūkį, sukibimas atplienas.